Labadiena, esu Arūnas Brazauskas, dirbu Lietuvos nacionalinėje Martino Mažvydo bibliotekoje. Duomenis lengva surasti. Mano pašnekesio tema yra kultūros diena, kuri, kaip žinote, siejama su Riuricho paktu. Lietuvoje pagal atmintinų dienų įstatymą tai minima balandžio 15 dieną. Jau anksčiau esu pasisakęs šio klausimu, dabar bandysiu išvengti pasikartojimų ir kažkiek pagausinti pridėtinės vertės. Šio pašnekesio programėlė tokia. Pasidaryti stebėtojo įspūdžiais apie tą kultūros dieną Lietuvoje. Kaip tai atrodo, sakytume, iš paukščio skrydžio. Prisiminti, kaip atsirado kultūros dienos minėjimas, kaip tai susiję su Riuricho paktu. Vėlgi, ieškant pridėtinės vertės ir dar neminėtų dalykų. Na ir dar vienas punktas – pasvarstyti, kaip ta kultūros diena galėtų geriau atrodyti, neaukojant nei Riuricho, nei kultūros. Šis vaizdo įrašas tiek papildoma medžiaga, kurios nuorodas jūs rasite įrašo apraše. Ten yra ir nuoroda į šio pašnekesio tekstinį variantą. Visa tai gali būti laisvai platinama, be jokių apribojimų. Riuricho paveldu aš domiuosi gal 40 su viršų metų. Gerai pažįstu dabartinius Lietuvos riurichininkus. Trumpindamas kartais vadinsiu juos riurichonais, jeigu prasprūs. Pavardė Riurich yra vokiškos kilmės, Nikolajaus Riuricho tėvas kilimo iš Latvijos vokiečių. Ilgai buvo liuteronas, dabar nepasakysiu, ar pasikrikštijo, persikrikštijo į stačiatikius. Nikolajus Riuricho senelis rusiškai atrodo nesuprato, anūkas rašė jam laiškus vokiškai. Nikolajaus motina buvo Rusija iš pirklių, pats Nikolajus Riurichas ir jo žmona Jelena buvo stačiatikiai. Užbėgo už akių vien dėl Riurich pavardės tarimo. Lietuviai sako Riurichas, rusai dabar kietina Riurich, bet norma, manau, yra Riurich. Reikia pabrėžti, kad nereiškia jokios oficialios pozicijos, nei riurichinių organizacijų, nei kokių nors neformalių riurichonų, nei savo darbavietės. Žvilgsnis tarsi iš šalies. Vėlgi, užbėgdamas už akių, pasakysiu, kad kultūros dienos minėjimas yra tiek įsivažiavęs, kad vargu baučia galima ką nors iš esmės pakeisti. Galima tik pagražinti, na, arba pabloginti. Dabartiniam balandžio 15 dienos formatui, manau, negrėsia netgi toks dalykas, kaip galimas kultūros dienos išbraukimas iš atmintinų dienų sąrašo. Beje, tokių kalbų neteko girdėti. Simbolikos požiūrių kultūros diena yra gana keistas dalykas. Pagrindinis kultūros dienos ženklas yra trys raudoni skrituliai apjuosti raudonų žiedų. Toliau tai vadinsiu Pax Cultura ženklų, kitas pavadinimas – taikos vėliava. Tai šit, Pax Cultura ženklų dabar pasaulyje, ypač į rytus nuo Lietuvos, žymima daug įvairių dalykų. Vis dėlto didžiuma atveju šis ženklas įprasmina Riuricho dvasinį mokymą, tiksliau visos Riurichų šeimos, o ne Riuricho paktą. Tas mokymas vadinamas gyvąja etika arba Agni joga. Abu pavadinimai kelia savaip klaidingas asociacijas, tačiau reikšmių laukas žinančiam žmogui nėra platus. Agni joga, gyvoji etika, tai apie tuzinas knygų, kurias daugumoje užrašė Nikolajaus Riuricho sutuoktinė Jelena Riurich. Yra papildų, kurių dabar nevardysiu, kad nekelčiau painiavos. Iškyla klausimas, ką tas simbolis reiškia, kada balandžio 15 jis pasirodo daugelyje Lietuvos vietų. Lietuvoje oficialiai Pax Cultura ženklas nesiejamas su Agni joga, taip ir pavyzdžiui Raudonasis kryžius nesiejamas su krikščionybe. Darau prielaidą, kad būtent Lietuvoje tai tapo kultūros darbuotojų profesinė švente be jokių Agni jogų. Kultūrininkai kartu su švente gavo kraičio ir Pax Cultura ženklą. Žvalgomės po Lietuvą. Per daugiau nei 15 metų, kada minima kultūros diena, prisikaupė daug vaizdo medžiagos, tai reikia panaršyti YouTube. Rokiškio, Panevėžio, Akmenės, Jonavos ir kitų miestų renginiai lengvai randami.
Reikia pasakyti, kad iki COVID pandemijos kultūros diena turėjo teatralizuoto gatvės vaidinimo pavidalą. Ypač man įstrigo renginiai Ukmergėje. Prisimenu kelių metų vaizdus matytus YouTube. Antikvarnis limuzinas su Paks kultūra ženklu juda kolonos prieš akį. Eisena sustoja prie senos gaisrinės. Pasirodo žmonės, kaip supratau, su LDK kariuomenės uniforma. Šauna iš patrankėlės. Kažkokie pareigūnai kalba nuo gaisrinės bokšto. Kitais metais lyg ir kitas kadras. Eisena su lagaminais juda link kažkokio pastato Ukmergės centre. Tai užuomina, kad kultūros darbuotojai susirengia emigruoti, nes kultūra niekam nereikalinga. Skamba Štrauso Radeckio maršas. Kolonoje antikvarinis sovietinis motociklas su lopšeliu. Jame ginkluoti žmonės, kiek supratau, vaizduojantis Lietuvos partizanus. Aidint kito Štrauso, Richardo, Zaratustros prologui, tai filmo Žvaigždžių karai muzika, nuo balkono leidžiasi didžiulė taikos vėliava. Ar tą kartą, ar kitais metais, nuo balkono kalba Nikolajus Rerichas, jį vaidina kažkoks aktorius ar saviveiklininkas. Na, po to vaizdas persikelia į salę, vaizdai iš oficialiosios ceremonijos, tokie sengraikius vaizduojantis kalbėtojai, graikiškų kolonų fone vardė nusipelniusius Ukmergės kultūros žmonės. Primenu, kad tai karpinys iš kelių metų renginių. Kad jau užsisėdome ant Ukmergės, tęskime toliau. Pacituosiu 2016 ar 17 metų žinią Ukmergės kultūros centro tinklalapyje. Data nenurodyta, todėl reikia spėlioti. Skaitome. Kasmet pasaulio kultūros kūrėjai mini pasaulinę kultūros dieną. Tokia diena paminėta ir Ukmergėje. Po šventų mišių apaštalų Petro ir Povilo bažnyčioje Ukmergės kultūros darbuotojai ir kūrėjai rinkosi į kultūros centrą. Čia susirinkusių laukia muzika ir smėlio džiazas, nominacijos ir apdovanojimai bei visiems patikęs kinofilmas. Renginio pradžioje vedėja priminė pasaulinės kultūros dienos istoriją, ji buvo pradėta minėti 35 metų praėjusio amžiaus, balandžio 15 dieną, kai buvo ratifikuotas Riericho paktas. Ši diena primena, kaip svarbu puoselėti ir branginti savo kultūros paveldą, menus, liaudės kūrybą, papročius, tradicijas. Ukmergėje jau 9 metus švenčiant pasaulinę kultūros dieną pagerbiami ir apdovanojami geriausio krašto kultūros žmonės. Cituotame tekste nėra tiesmukos melagienos, bet yra netikslumų. Kaip sakoma, kipšai slypi smulkmenose. Vardijų pretenzijas dėl tikslumo. Teiginys. Kasmet pasaulio kultūros rėmėjai, kurie mini pasaulinę kultūros dieną. Mano komentaras. Balandžio 15-oji nėra nei tarptautinė, nei pasaulinė kultūros diena. Jungtinės tautos UNESCO tokio dalyko nežino. Nuo 2019 metų UNESCO įteisino balandžio 15 dieną kaip pasaulinę meno dieną. World Art Day. Kiek toliau pasvarstysiu, kodėl pasaulinė meno diena pasaulyje yra įmanoma, o tarptautinė ar pasaulinė kultūros diena sunkiai įmanoma. Kalbėsiu apie tarptautinių minėjimų logiką. Toliau teiginys. Vedėja priminė pasaulinės kultūros dienos istoriją. Ji buvo pradėta minėti 1935 metais balandžio 15-ąją, kai buvo ratifikuotas Riericho paktas. Komentaras. Tądien Riericho paktas tikrai nebuvo ratifikuotas, jis tik buvo 21 Amerikos valstybės pasirašytas. Jungtinių valstijų senatas ratifikavo paktą 35 metų rugpjūčio 26 dieną. Ratifikavimo procesas nutruko po antrojo pasaulinio karo, kadangi 1954 metais buvo priimta Hagos konvencija dėl meno vertybių apsaugos karo metu. Viename iš Rerichonų tinklalapių lietuvių kalba skaitome. Po antrojo pasaulinio karo 1954 metais paktą ratifikavo ir pasirašė 37 valstybės, o 1968 metais jų buvo jau 59. Tokiu būdu Riericho akcentuoti doroviniai principai skirti kultūrinio planetos paveldo apsaugai tapo tarptautinės teisės normomis. Čia visiška painiava. 54 metais Riericho paktą suvalgė Hagos konvencija. Paktas tame dokumente išvis neminimas.
Jei ir minimas, jis minimas kažkaip keistai. Konvencijos tekste skaitome, kad dokumentas pagristas 1899, 1907 Hagos konvencijų ir 1935 metų balandžio 15-osios Vašingtono pakto principais. Koks čia Vašingtono paktas? Tai tas pats balandžio 15-osios paktas, kurio pilnas pavadinimas sutartys dėl meno ir mokslo įstaigų bei istorinių paminklų apsaugos skliaustose Riericho paktas Vašingtonas tokių tai metų balandžio 15 diena. Taigi 1954 metais Riericho pavardė išnyko iš Hagos konvencijos, nors konvencija rėmėsi jo vardo paktu. Taigi ratifikuoti patį paktą po 54 metų nebuvo jokios prasmės, nors gal kokia nors valstybė tą jau archyvinį paktą ratifikavo. Grįžkime į 1935-osius. Praėjus keliems mėnesiams po pakto pasirašymo Riorichas susipyko su savo finansiniais ir politiniais rėmėjais Amerikoje. Tiksliau, jie jo atsižadėjo. Tie rėmėjai ėmė blokuoti pakto ratifikavimą pasaulyje. Paktas iš esmės nukeliavo į archyvą. Nuo 1935 metų balandžio 15 dienos iki dabar paktą ratifikavo gal 10 valstybių. Na, aš mačiau tokius skaičius, nors niekas nesistengia išvardyti tiksliai. Taigi, anksčiau minėti įspūdingi ratifikavusių valstybių skaičiai yra iš piršto laužti. Skaičiai gal parodo kokį nors Hagos konvencijos ratifikavimo etapą. Kaip sakiau, 54 konvencijoje minimas ne Riericho paktas, o Vašingtono sutartis. Tai tas pat, tik tai be Riericho pavardės. Pats Riorichas nuo kokių 1934 metų nesilankė Amerikoje. Nuo 1935 metų antros pusės, kada jo atsižadėjo rėmėjai, Rerichui grėsė teismai dėl mokesčių vengimo. Dar iki 35 metų Rerichas rašė, kad būtų gerai kokią nors dieną metuose minėti kaip kultūros dieną. Po Rericho pakto pasirašymo jis teigia, kad tai labai ženkli data. Iš ties balandžio 15 yra Leonardo da Vinčio gimtadienis, o Rerichas manė, kad ankstesnėme gyvenime jis buvo Leonardas da Vinčis. Tai viena iš daugelio jo inkarnacijų, kurias jis vardė. Apie Riorichų šeimos pažiūras ir įspūdingas Riorichų inkarnacijų tokias, na, sekas, sąrašus, kiek toliau pakalbėsime. Balandžio 15-ąjį 1935-aisiais neturėjo jokio kultūros dienos turinio. Taigi ir 35 metų balandžio 15 diena, kaip kultūros dienos minėjimo startas, yra mitas. Iniciatyva balandžio 15 dieną minėti kaip tarptautinę kultūros dieną 1998 metais kilo tarptautiniai kultūros gynimo lygai, kurios steigėjas buvo tarptautinis Riorichų centras Maskvoje. Idėja buvo realizuota Lietuvoje prieš 15 metų, kelių entuziastų dėka, kurių pavardės, kaip sakoma, redakcijai žinomos. Nuo 2006 balandžio 15-osios kultūros diena įtraukta į atmintinų dienų sąrašą. Tiksliau, 2006-aisiais, nežinau, kada tas Seimas nusprendė, bet balandžio 15-oji įvardyta. Tačiau didelio tarptautinio masto ta rusiškų organizacijų iniciatyva neįgavo išskyrus Lietuvą, kur tai minima valstybinių lygių. Rusiškai kilmės šiuo atveju savaime nėra nei gera, nei bloga. Beje, Argentinoje įstatymų įteisintas to paties pavyzdžio taikos vėliavos kelimas rugsėjo 21 dieną per tikrai tarptautinę jungtinių tautų pripažintą taikos dieną. Tie netikslumai, kurie išlenda savivaldybių ar rerichinių organizacijų tinklalapiuose, iš esmės yra niekis, kadangi pranešimų spaudai rašytojai, savivaldybių administracijų bei kultūros centrų darbuotojai gali ištaisyti tekstus ir parengti tekstus be priekaištų. Jeigu turės teisingą pradinę informaciją, tiek sunkiau įtikinti rerichonus, kad būtent jie pirmieji turėtų remtis tikslią teisingą informaciją. Kiek keblesnis dalykas yra suprasti kultūros dienos ideologinius bei istorinius kontekstus. Kaip sakiau, paks kultūra dabar dažniausiai yra agni jogos ženklas. O kaip kultūros vertybių saugos ženklas, ši emblema niekur oficialiai nefunkcionuoja. Oficialus ženklas
Kultūros paminklams yra toks mėlynas skydas, kuris įteisintas ir Hagos konvencijoje. Lietuvos viešoje erdvėje tai abstrakti taikos vėliava be iškaus turinio dėja. Kultūros dienos ženklas, kuris metams bėgant vis mažiau siejamas su Rerichais. Taigi Lietuva šiuo atžvilgiu ypatinga. Rericho pakto ženklas yra, o Rericho pavardė pamažu keliauja į paraštę. Pavyzdžiui, Marijampolės savivaldybės tinklalapio įraše kultūros dienos proga šiais metais 2021 Rerichas iš vis nepaminėtas, užtat cituojamas mero pavaduotojas. Apie Lietuvą dar kalbėsime, o dabar apie Riorichų veiklą, pasaulėžiūrą ir kitus dalykus. Ieškant pridėtinės vertės geriausia nekartoti Wikipedijos, kas ieško, tas atras daugiau informacijos su Google. Apsistosiu ties baziniais faktais. Kalbėdamas apie Riorichus, aš turiu omeny dailininką Nikolajų Rerichą, jo sutuoktinę Jeleną Riorich, jų sūnus Jurijų ir Svetoslavą. Na, Riorichas buvo vieną kart vedęs, kaip ir Jelena Riorich, vieną kart ištekėjusi. Visi keturi veikia kaip darnus kolektyvas. Nikolajus priklausė, sakytume, imperinės Rusijos meno nomenklatūrai. Turėdamas 35 metus, jis tapo imperatoriškos meno akademijos akademiku. Šiaip jau per gyvenimą Rerichas buvo išrinktas į kelias vakarų prestižinės meno draugijas, įprastai vadinamas akademijomis. Yra įvairių reitingų. Nikolajus Rerichas brangiausių Rusijos dailininkų sąraše dabar užima garbingą 8 vietą. Valentinas Serovas brangesnis, Markas Šagalas irgi brangesnis. Na, reikia pasakyti, kad Markas Šagalas trumpai mokėsi Rericho vadovaujamoje meno ir amatų mokykloje Peterburge. Ta mokslo laiką jis vadina prarastų laikų, nors Rerichas jam pasitarnavo, jis išsuko jį nuo karo tarnybos, parašęs atitinkamą raštą į karo ministeriją. Na, vėlgi įdomu modeliai. Markas Rotko, nežinau, gal jūs ir žinote, yra brangiausiai perkamas rusų dailininkas. Na, jis man regis, gal jau ir miręs, tiksliai nepasakysiu, o gal dar gyvas, padėkdė. Marko Rotko muziejaus ieškokite daug pilyje. Dar keli palyginimai. Kažkada skaičiavau, kiek kainuoja visi Riericho paveikslų lotai vadinami, arba pardavimai aukcione. Tiesiog yra lotas ir dedi prie kito ir gauni tą bendrą sumą, apytiksliai. Na, ten sumos jos skaičiuojamo šimtais tūkstančių dolerių, o ne milijonais. Tai vat, bendra suma susidarė, mano apytiksliai skaičiavimus, apie 3 milijonus dolerių. Frida Kalo ar Kalo, nežinau kaip kirčiuoti, vat neseniai jos paveikslas parduotas už 34 milijonus dolerių. Rerichų šeima po 1918 metų atsidūrė už Rusijos ribų, kurį laiką gyveno Londone. 1920 metais Nikolajus Rerichas su parodomis išvyko į Ameriką. Ten surado turtingą rėmėją Luisa Horčą. Tarp politikų jo sekėjų tapo Henry Wallace'as, Roosevelt'o administracijos žemės ūkio sekretorius, taip, na, ministras tai yra. O vėliau jis buvo viceprezidentas Roosevelt'o komandoje ir 1948 metais kandidatavo į prezidentus. Dar 40 metais, kada jisai buvo nominuotas viceprezidentų Roosevelt'o komandoje, prieš rinkimus buvo grasinta paviešinti jo laiškus Rerichui, o su Rerichu jau tada jis buvo nutraukęs santykius. Tai, kaip sako šaltiniai, buvo sutarta, kad neviešina priešingą partiją vieno prasikaltusio respublikono meilės reikalų.
demokratai neviešina, o respublikonai palieka ramybėje Uolesą. Bet 1948 metais, kai Uolesas kandidatavo kaip nepriklausomas kandidatas prezidento rinkimuose, tie Rericho laiškai jam buvo priminti ir jo reputacijos nepagerino. Na, apie 1920 metus Rerichai ėmė telkti sekėjus, jie propagavo kultūros vertybių apsaugos pakto idėją. Reikia pasakyti, kad visa Rerichų veikla, tiek jų mistika, jinai visiškai nesuprantama be bendros užmačios. Rerichas siekia tikslingai Nobelio taikos premijos, jis siekia gauti aukštą statusą, tarptautinį statusą. Na, buvo beje neprastai perkamas dailininkas, dirbęs dideliais mastais. Jo tą šlovę sudarė ir tai, kad jis Himalajus perėjo vieną kartą skersai ir beveik išilgai. Rericho paktas, didžiulis muziejus pastatytas už Horšo pinigus Niujorke, visą tai darė didžiulį įspūdį. Ir vat štai tas švytintis Nikolajus Rerichas, jis iš esmės dirbo ne savo, jis tikėjosi kažkada su tuo visų simboliniu kapitalu grįžti į Rusiją, na ir galbūt suvaidinti tokį vaidmenį, kokio savo linkėjo Aleksandras Solženicinas jo vėliau. Tai yra būti autoritetas ir arbitras, sprendžiant postalininės Rusijos reikalus. Tai komunistų Nikolajus Rerichas niekados nebuvo ir apie Staliną ir sovietų valdžią atsiliepdavo kritiškai, labai dažnai. Taigi, tas Rericho paktas buvo sistemos dalis. Na, o jo sutoktinė Jelena Rerich nuo 1920 metų ėmė reguliariai bendrauti su dvasiomis. Pradžioje pasinaudojant spiritistiniu staleliu ir lėkštele, vėliau sakytume, be jokių įnagių. Seansuose kartais dalyvaudavo visi šeimos nariai. Būtent tokiu būdu gauti nurodymai kreipė Rerichų veiklą, įskaitant ir jų kelionių maršrutus. Beje, ir Horčą jie surado paklausę stalelio ir lėkštelės patarimų. Nors ten buvo minimos kitos turtingo amerikiečių pavardės. Rerichai buvo teosofiškų pažiūrų. Su tuo siečiau įspūdingus visų šeimos narių reinkarnacijų sąrašus. Tų inkarnacijų tikrumo niekas iš žmonių negali nei patvirtinti, nei paneigti. Pavyzdžiui, tai, kad Nikolajus Rerichas buvo 18 amžiaus Rusijos senatorius, kartu ir poetas Gavrila Deržavinas. Horčo remiami Rerichai surengė pirmąją ekspediciją per Himalajus. Na, pakeliui ten užsuko į Maskvą trumpam, ten yra toks garsus Rerichų laiškas, ne Rerichų, o tų Šambalos Mahatmų, kaip jie sakė, laiškas bolševikams, bet mes tą temą dabar negvildensime. Taigi, Rerichų įtakos Amerikoje viršūnėje 1935 metai. Balandžio mėnesį buvo pasirašytas Rericho paktas. Tuo pat metu Nikolajus Rerichas buvo Japonų okupuotoje Mandžiūrijoje, kur išvyko prieš metus 34-aisiais Jungtinių Valstijų Žemės ūkio departamento, taigi ir ministro Uoleso, jis buvo paremtas, kad surengtų ekspediciją, kuri ieškojo sausrai atsparių augalų. Tai buvo svarbu Amerikos žemės ūkiui. 35 metų antroje pusėje jau po pakto pasirašymo Horčas ir Uolesas nutraukė ryšius su Rerichais. Uolesas netgi išsiuntinėjo Jungtinių Valstijų ambasadoms laišką, kuriame ragino neremti Rericho pakto ratifikavimo. Uolesas tikino, kad nusivylė Nikolajum Rerichu. Nesėkmė Amerikoje kilo dėl to, kad Rerichas įsivėlė į politinę veiklą Harbinę Mandžiūrijoje, kur buvo didelė rusų kolonija. Iš esmės jis bandė įgauti svorio tarp vietinių rusų, tikėdamasis, kad ateityje galės suvaidinti politinį vaidmenį į Rusijoje, ypač jeigu Japonija užpuls Sovietų sąjungą ir galbūt nuo sovietinės valstybės atplėš Sibirą. Tačiau jo politinė veikla tarp Harbino rusų buvo sukompromituota, nebe Japonų pastangų. Amerikoje dėl tos pačios veiklos jis prarado Horčio, ministro Uoleso ir prezidento Roosevelto paramą. 35 metų pabaigoje Rerichas, galima sakyti, buvo politinis lavonas. O Rericho organizacijos visame pasaulyje, kurių įskaitant pačias mažiausias buvo kelios dešimtis, ėmė krikti.
Nikolajus Rerichas mirė 1947 metais. 1954 metais buvo pasirašyta Hagos konvencija, kurioje, kaip sakiau, minimas ne Rericho paktas, o Vašingtono sutartis. Rericho paktas yra tos sutarties neoficialus pavadinimas, rašomas skliausuose po ilgojo pavadinimo. Daugelis Rerichonų teisingai pastebi, kad Hagos konvencija yra žingsnis atgal, įlygintume su Rericho paktu. Kokią kultūros vertybių apsaugą karo metu numatė Rericho paktas? Visų pirma, Rericho pakto signatarai įsipareigojo nenaudoti kultūros objektų karo tikslams. Hagos konvencijoje tokios priedermės nėra. Jei visos valstybės signatarės laikosi 100% Rericho pakto, prasidėjus karui atsiranda taikos zona, kur niekas negali kariauti. To zonos objektų negalima panaudoti karo tikslams. Būtent šis dalykas suteikia aiškesnį turinį Pax kultūra savokai. Yra tokie terminai istoriniai. Pax Romana, Pax Americana. Abiem atvejais tai reiškia atitinkamai Romos, pradžioje Respublikos, paskui Imperijos, o dabar Amerikos įtakos zonas. Kitaip sakant, valdas ir tas teritorijas, kuriuose minėtos valstybės turi politinę įtaką. Pax reiškia dar ir taiką. Taigi Pax Romana, Pax Americana, tai didžiulės teritorijos, kuriuose Roma ir Amerika gali ką nors nulemti, be viso kito palaikyti taiką. Paraštėje galime pažymėti, kad Romoje nuolat vyko pilietiniai karai, o Amerikoje toks buvo kol kas tik vienas, 19 amžiuje. Nepaisant to, imperijos gali būti taikdarėmis. Imperija tai taika. Sakė Napoleonas III. Na, buvo toks Bonapartas, Napoleono pirmojo sūnėnas, Prancūzijos imperatorius. Pavyzdžiui, sovietinė įtako zona po antrojo pasaulinio karo apėmė rytų ir vidurio Europą. Ir tai buvo valstybių taiko zona, pavyzdžiui, nekariavo Vengrija ir Rumunija. Nors kitomis sąlygomis beveik visos socialistinio lagerio valstybės pretenzijas viena kitai galėjo reikšti jėga. Kaip tai darydavo neretai prieš patekdamos į Sovietų Sąjungos įtako zoną. Kur nesiekė sovietų įtaka, komunistinės valstybės kariavo tarp savęs, pavyzdžiui, Kinijos ir Vietnamo konfliktas. Pagal analogiją su Pax Romana, Pax kultūra yra zona, kur nevyksta karo veiksmai, net ir karo atveju. Tai panašu į prieglobstį bažnyčioje. Rericho paktas numatė tokią visiškos taiko zoną, sakytume, kultūros imperiją, Pax kultūra. Pax kultūra, kaip taikos zonos supratimas, yra arčiau tikrovės nei utopinis požiūris, kad propaguojant kultūrą galima pasiekti visuotinę taiką. Na, priminsiu toks Božanas Žakas Ruso, tai jo pirmas pagarsėjimas su tuo, kad jis dalyvavo konkurse, kurią surengė regis Dižono meno ir mokslo akademija. Klausimas buvo, ar mokslo ir meno pažanga prisideda prie dorovės, na, plėtros, didėjimo, augimo. Atsakymas buvo griežtas ne. Ir šiuo atveju aš su Žanu Žaku Ruso visiškai sutinku. Todėl, kad bet kuri kultūra yra konfliktiška, Europos aukštoji kultūra ilgai buvo beveik vien bajorų kultūra, aukštoji kultūra. O tai labai karingas luomas. D'Artagnano laikais daugiau bajorų žudavo dvikovose nei mūšyje. Na, kalbam apie tam tikrus laikotarpius. Dvikovoje žuvo Puškinas, be kurio negalime įsivaizduoti rusų kultūros. Kodėl būtų sunku įtvirtinti pasaulinę kultūros dieną? Visų pirma, ne visos valstybės palankiai žiūri į tai, ką vadintume visuotinė kultūra. Tokios gal net nėra. Pabandysiu spekuliuoti. Kultūros diena Suomijoje. Švedų kalba ten viena iš valstybinių, nors švedų tik 5%. Taigi pagarba švedų kultūrai, kurią perėmė Suomijai, o paskui jie puoselėjo savo, suomišką kultūrą. Tokiu būdu išreikšta. Sakytume, kad Suomija dabar yra įkūnyta taika per kultūrą, kaip beje ir visa Skandinavija. Einame toliau. Spekuliuojame. Kultūros diena yra ne. Ar tai ir Amerikos kultūros diena? Amerika yra sąraše, tada Iranas nešvenčia.
Brazilijoje gal nebus didelių prieštaravimų, jeigu per kultūros dieną bus labai pagerbta portugalų kultūra. O ar buvusioje Vokietijos kolonijoje Namibijoje atsirastų erdvės vokiečių kultūros pagerbimui? Nors kai kurie Namibijos menininkai yra vokiečių kilmės ir dabar. Ten 1 ar 2% žmonių kalba vokiškai iki šiol. Namibija ir Vokietija dabar derasi dėl kompensacijų Namibijai, dėl genocido, kurį 20 amžiaus pradžioje vykdė vokiečiai, kada nužudyta apie 100 000 čiabuvių. Taigi tokia visuotinė kultūros diena ten keltų daug klausimų. Aš taip spėjau. Kitas dalykas yra tarptautinė meno diena. UNESCO valia užlindusi į balandžio 15-ąją. Vaizduojamame mene etinė valstybinė priklausomybė nebūtinai iškart matoma. Taip ir Namibijoje gal nesimatys, kokia yra to menininko tautybė. Meno savoka mažiau supriešina nei kultūros savoka. Taigi skirtingų šalių kultūros nebūtinai nori lysti po vienu skėčiu. O šiuolaikinė kultūra tokioje šalyje kaip Lietuva labai konfliktiška visos šalies mastu, tiksliau šalies viduje. Vieni Petro Cvirkos paminklą linkia matyti senoje vietoje, kiti jau pasiekia, kad Cvirka būtų nukeltas. Ginčiamasi, ar mokyklų programuose turėtų likti Kafka ir taip toliau. Dar viena konfrontacijos linija – kontrkultūros judesiai. Galima pasvarsyti, kam priskirti garsųjį Vilniaus vamzdį – kultūrai ar kontrkultūrai. Jei kultūros nojaus laive liktų vietos kelių tonų meno kūriniui, ką paimtume, o ką išmestume – paminklą Cvirkai ar Vilniaus vamzdį. Kaip riorichininkai sutarė su kontrkultūra? Pamenu, kažkada vienas iš kilus Vilniaus užupio karnavalinės respublikos veikėjas, paminėjus Rioricho pavardę, pratrūko keiksmais, nors žmogus kultūringas, apsišvietęs, gyvena iš vertimų. Paskui suvedžiau galus. 2013 metais užupyje buvo minima pasaulinė, kaip jie rašė, kultūros diena. Tai balandžio 15-ąją. Tą dieną atidarytas užupio meno inkubatorius. Plakatuose virš užupio tilto matėsi Pax kultūra ženklas. Kiek žinau, ten dalyvavo kažkokie Rioricho draugijos žmonės. Matyt, tam užupiečių jie paliko žiauriai gilų įspūdį, kokio gal negalėtų sukelti Riorichų menas. Nikolajus Riorichas niekaip neatsiliepė. Nikolajus Riorichas prastai atsiliepė apie Matisą, Pikasą, Šagalą. Manau, kad Šarūno Saukos jis irgi netoleruotų. Na, balandžio 15-oji užupio meno inkubatorija minima iki šiol. Dar ten užupė yra vasaros kultūros diena, kuri galbūt yra labiau visuotinė negu ta balandžio 15-oji. Užupio mastu. Dar viena fronto linija yra kultūros karai. Iš esmės tai politika. Niujorke prie Riericho muziejaus plevėsuoja taikos vėliava. Ar kokie nors reikonai su ta vėliava išeitų ginti Jungtinių valstijų pilietinio karo vadų paminklų, kurie greunami pietų valstijose? Na, klausimas kaip ir dėl Petro Cvirkos. Ar Lietuvoje taikos vėliava gali pasirodyti greta vaivorykštinės vėliavos, kuris siejama su LGBT. Reikia dar teisingai mokėti ištarti. Greta prie Seimo gal dar ir negalėtų pasirodyti tos dvi vėliavos LGBT ir Pax kultūra vienu metu. Tačiau pakaitomis, kodėlgi ne? Dar šį liberali vyriausybė ar liberali Vilniaus valdžia gali sugalvoti iškelti vaivorykštinę vėliavą kokioje nors oficialioje vietoje, kad ir Lukiškių aikštėje greta istorinės vėliavos su vytimi. Kita tema. Populiarios kalbos, kad kultūra Lietuvoje yra podukros vietoje, yra švelniai kalbant demagogija. 2019 metais Europos Sąjunga kultūrai skyrė 95 milijardus eurų, tai sudaro 1,4% visų valstybių visų biudžetų. Toks vidurkis pasižiūrėjus į visų biudžetų sumą.
Daugiausiai skyrė Estija 2,9 procento biudžeto, mažiausiai Graikija 0,3 procento biudžeto. Lietuva skyrė 2,1 procento biudžeto. Tai didesnė dalis nei Lenkijoje, Čekijoje, kurio savo ruoštų lenkia Prancūzija ir Vokietija. Prancūzijoje skiriama 1,2 procento biudžeto, Vokietijoje 0,9 procento biudžeto. Toks pranešimas, cituoju. Lietuvos kultūros institutas 2021 metais paskyrė 135 tūkstančius eurų finansavimą tokio dydžio 59 naujiems Lietuvos kultūros paskyrė finansavimą 59 naujiems Lietuvos autorių knygų vertimams į užsienio kalbas. Balandžio mėnesį paremti 35 vertimai, ekspertų komisija priėmė sprendimą skirti lėšų dar 24 knygų vertimams į 14 užsienio kalbų – azerų, čekų, danų, estų, japonų, korejiečių, latvių, prancūzų, turkų, vokiečių ir kitas. Užsienio skaitytojus pasieks Kęstučio Kasparavičiaus, Jono Meko, Valdo Papievio, Kristinos Sabaliauskaitės, Tomo Venslovos, Jurgos Vilės ir Linos Itagaki, Agnės Žagrakalytės ir kitų autorių kūriniai. Bent jau kelių iš paminėtų autorių aš nežinau, na, tačiau tai mano problema. Ką apie tos autorius galėtų papasakoti Lietuvos ir Erichonai? Prieiga prie kultūros dabar kitokia negu Riericho ir Smetonos laikais. Šie laikotarpiai sutampa. Daugybė elementarių ir profesionalių žinių apie meną prieinama internete. Jeigu jūs užsibrėšite savo kūną nugabenti į Luvrą, tikrai kada nors gyvenime tenai pateksite. Kaip tos sąlygos, kurios kitokios nei Riericho ir Smetonos laikais, atsispindi Rierichininkų galvose? Galima paklausti kitaip. Lietuvoje veikia kultūros institutas, ta žinia apie vertimų finansavimą paimta, kaip prisimenat, iš kultūros instituto tinklalapio. Yra iškilių kultūros filosofijos veikalų ir tai ne vien Šalkauskis, Maceina, yra tęstinės iniciatyvos kultūra atrakina, kultūros pasas, visą tai randama internete. Nuo 2008 Lietuvoje kasmet atsiranda šalies kultūros sostinės. Pirmieji buvo Zarasai, paskui Plungė, Rokiškis ir taip toliau. 2015 metais Naisiai tapo mažąją kultūros sostinę, 21 metais tų mažųjų sostinių būta net 9, neišskiriant Klausučių ir Veiviržėnų. Niekur nesu buvęs. Kaip visi tie dalykai atsispindi kultūros dienos renginiuose, kuriuos organizuoja Rierichininkai. Klaustukas. Balandžio 15-osios minėjime prie Seimo esu matęs delegaciją iš Rusijos miesto Jelets. Matyt, atvyko kokie nors tų vietų Rierichonai. Būta ir turkų šviesolio Giuleno šalininkų. Vilniuje veikia giulenistų įstaiga, vadinama Balturka akademija. Giulenistai organizuoja lietuvių poezijos skaitimus, verčia Giuleno veikalus į lietuvių kalbą. Na, atrama yra pedagoginėme universitete, man atrodo. Giulenistų tokia bazė, būrelis. Rierichininkų sąjūdis ir giulenistai tam tikrais atžvilgiais panašus. Dabar nesiimsiu lyginti, nors apie Giuleną esu rašęs. Tačiau tądien prie Seimo nesu matęs oficialių atstovų nei iš Klausučių, nei iš Ramygalos. Tai mažosios Lietuvos kultūros sostinės. 2022 metais Kaunas bus Europos kultūros sostinė. Beje, Kaune nuo pernai ar užpernai taikos vėliava nekeliama. Šio savo klipo apraše įdėjau nuorodą į LRT laidą, kurioje aiškiname, kokios priežastys privertė susilaikyti nuo taikos vėliavos kelimo. Na, mano nuomonė, argumentai apgailėtini, siūlau paklausyti. Iš pirmo žvilgsnio paks kultūros ženklas vis dar mažiau apaugęs prieštaravimais nei neužmirštuolė, kuris siejama su sausio 13. Manau, kad problema yra ne idėjinis turinys, o idėjinė tuštuma. Pavyzdžiui, ką reiškia, kad kartu su taikos vėliava Lietuva gavo ir taikos respublikos vardą. Neaišku, iš kokios tarptautinės organizacijos. Ar Lietuva, NATO narė, į kaimynų agresiją atsakys vien ašarinėmis dujomis? Kitas klausimas, ką reiškia,
kada Lietuviškas taikos vėliavos komitetas dalyja PAKS kultūrą ženklą Lietuvos mokykloms, miestams ir miesteliams. UNESCO tinklalapyje skaitome. 2002 metų, kovo 18 dieną, Marokos mieste, Marakešė, UNESCO generalinis direktorius Tokstai, penkiems pasaulio miestams suteikė 2001-2002 metų taikos miestų vardus. Be Vilniaus, garbingas UNESCO taikos vardas, taip pat suteiktas Lubumbašiui, Šarm el Šeichui, Bucharai, Kotakačiui, toks miestas yra Lotynų Amerikoje. Garbės apdovanojimai teikti taikos miestų merams kartu su piniginiais prizais 20 tūkstančių Amerikos dolerių. Spėjau, kad Vilniaus savivaldybė prieš 20 metų gauto UNESCO lipduko ir 20 tūkstančių dolerių niekaip nesieja su taikos vėliava. Tačiau Lietuvos taikos vėliavos komitetas, savarankiškai dalyjantis PAKS kultūrą ženklus su UNESCO organizacija, nesusijęs. Taigi, natūralu, kad niekas ir nesieja Vilniaus taikos miesto su PAKS kultūra. Taigi, koks yra tokių gimnazijų ar tokių gyvenviečių statusas, kada jie gauna lietuvišką taikos vėliavą iš taikos vėliavos komiteto. Na, ateitis iš dalies priklauso nuo vėliavnešių. To ženklo pasirodymo 21 metų šeimų maršę kadrą LRT įdėjo iškart po Rusijos vėliavos. Štai Rusijos vėliava, o štai jums taikos vėliava. Ar PAKS kultūra reiškia kokią nors Rusijos įtaką? Įdomu, kad prieš įteisinant taikos vėliavos kelimą Lietuvoje, ta vėliava puošia Rusijos dūmos foje, kur jos būta nuo 1995 iki 2004 metų. Jie iš ten pašalino, kiek supratau, spaudžiant stačiatikiams. 2006 metais vėliava pradėta kelti katalikiškoje Lietuvoje, pradžioje prie krašto apsaugos ministerijos, paskui regis nuo 2009 metų prie Seimo. 2015 metais Seimo rūmuose tarptautinio taikos vėliavos komiteto prie jungtinių tautų prezidentė Alicija Rodrygės Fernandės įteikė Seimo pirmininkei Loretai Graužinienei taikos vėliavą ir paskelbė Lietuvą taikos respubliką. Kas ta daktarė Alicija Rodrygės? Greta gausių serialų ji 1971 metais filmavosi ir meksikiečių filme Jesenija. Bilietų į tą melodramą Sovietų Sąjungoje buvo parduota apie 95 milijonai. Tai visų laikų sovietinio prokato, tai yra filmų nuomos rekordas. Pagrindinėme aktorių sąraše Alicijos Rodrygės Fernandės nėra, tačiau paieškojus galima ją surasti garbingoje 9 vietoje tarp epizodinių vaidmenų. Niekaip nenoriu daktarės Alicijos Rodrygės sumenkinti, priešingai prisipažįstu, kad jos ieškojau. Prie jungtinių tautų registruota virš 1500 įvairių organizacijų, bet jos nėra jungtinių tautų padaliniai. Jungtinėms tautoms neatstovauja ir jungtinių tautų politika jos niekaip neišreiškia. Tos organizacijos įgauna jungtinių tautų konsultanto statusą, tai gali turėti visiškai savo nuomonę, ir tai netiesiogiai tą statusą įgauna, o per ekonominę ir socialinę tarybą ECOSOC. Tikėtina, kad Alicijos Rodrygės Fernandės taikos vėliavos komitetas turi tokį statusą. Vertinant taikos respublikos vardo reikšmę Lietuvai, įsivaizduokime tokį vaizdą. Koks nors Lietuvos veikuolis registruoja prie jungtinių tautų blaivininkų organizaciją ir jos varduimą dalyti blaivios valstybės vardus pagal alkoholio suvartojimo statistiką. Pirmoji tokį vardą gauna gal Saudo Arabija. Lietuvos blaivininkai paprašo, kad Vaiva Mainelytė įteiktų garbingą apdovanojimą. Bet mums rūpi PAKS kultūra ženklo ateitis. Rusijoje kyla iniciatyvų gražinti taikos vėliavos eksponavimą platesnių mastų. Siūloma tą vėliavą kelti prie valstybinių įstaigų rugsėjo 21 dieną per pasaulinę taikos dieną. Beje, tą dieną taikos vėliava pagal įstatymą keliama Argentinoje prie švietimo įstaigų. Man bus įdomu, kaip atrodys taikos vėliavos kelimas Lietuvoje po to, kai, tarkime, Vladimiras Putinas savo rankomis pakels taikos vėliavą prie Rusijos dūmos. Kas yra taikos propaganda? Kokia jos istorija?
Pavyzdys. Per pirmąjį pasaulinį karą Vokietija išleido nemažai pinigų taikos propagandai priešininkų šalyse. Kai kur propaguota taika, kai kur rengti sukilimai, kaip Dubline 1916 metais. Pakankamai krūvinas sukilimas. 1918 metais vyko taikos šalininkų protestai Prancūzijoje, kuriuos galbūt inicijavo Vokietija. Vladimiras Leninas, kuris tikėtina Vokietijos paremtas galiausiai užgrobė valdžią Rusijoje, vos ne pirmų numerių paskelbė dekretą dėl taikos. Paskui pagal Bresto taiką Vokietija gavo didžiulę buvusios Rusijos imperijos teritoriją. Na, dar vėliau ta istorija pasisuko visai kitą kryptį. Vokietijoje kilo revoliucija ir taip toliau. Jau bolševikų inspiruota. Ir dabar pasaulyje apstų naudingų idiotų, vadinamų Putinferšterių. Balandžio 15-osios renginių gijos driekėsi į Kazachstaną, kur yra taikos per kultūrą asociacija. Tos asociacijos orbitoje sukasi ir kai kurios europiečių grupelės, išdidžiai demonstruojančios PAX kultūrą ženklą. Kazachstane reziduojančios organizacijos taryboje, tai yra taikos per kultūrą asociacija ir lyga, taigi taryboje ar valdyboje tos organizacijos kažkada posėdžiavo, dabar jau miręs Josifas Kobzonas, dainininkas, Rusijos grobikiškos politikos dainius, greta to žymus mafijozis, sakoma, kad ir nusikalstamo pasaulio autoritetas rusiškai Borv zakone. Jei manęs paklaustų, ko linkiu žmonėms, kurie balandžio 15-ąją mini kultūros dieną ir kelia taikos vėliavą, punktai sakymų būtų tokie. Prisiminti, kad pastangos ratifikuoti Riericho paktą yra Lietuvos diplomatijos istorijos dalis, todėl PAX kultūra ženklas labiau lietuviškas nei neužmirštuolė. Taigi jokia Rusija mums nebaisi, baisus vietiniai Rusijai naudingi idiotai. Toliau, orientuotis į vietinį kultūros gyvenimą, beje, tai ir daroma šiuo metu. Prisiminti, kad Riericho paktas apima kultūros vertybių apsaugą, todėl kasmet galima klausti, kaip kultūros paminklai saugomi mūsų rajone, mieste, miestelėje. Kažin kokie objektai regione pažymėti mėlynojo skydo ženklų, kurio pirmtakas buvo PAX kultūra ženklas. Jei rajone yra kokia mokykla, gavusi taikos vėliavą, galima paklausti, kaip jie tą taiką įgyvendina. Apskritai kultūros dienai tinka sąjūdžio Lietuvai pagražinti lozungas, yra tokia Lietuvai pagražinti draugija, kurios steigėjas buvo Regis Vaižgantas. Kaip ta draugija sąveika su kultūros diena ar taikos per kultūros sąjūdžių, na, nežinau. Prie tų punktų pridurčiau, kad kultūros diena tapo kultūros darbuotojų profesinė švente. Taip galima ir tęsti. Jei kurios nors savivaldybės jau susilaiko nuo taikos vėliavos iškėlimo, kas trukdo taikos per kultūrą entuziastams veikti savarankiškai. Kalbant apie kultūros dienos renginių estetiką, manau labai praverstų, jeigu rengėjai įsijaustų į Riorichų, tėvo Nikolajaus ir sūnaus Svetoslavo tapybą. Apskritai patartina priartėti prie tų laikų Art Nouveau, Art Deco stiliaus. Gal tai padėtų išvengti vulgarumo. PAX kultūra ženklas visame pasaulyje, tik ne Lietuvoje. Dabar yra nuoroda į teosofinį turinį. Lietuvoje tas atžvilgis irgi gali reikštis, juolab, kad ilgus metus veikia dar prieš karą įsikūrusi ir dabar veikia Lietuvos Riericho draugija. Ir ten labai įdomių žmonių buvo, ypač prieškarių. Džiugu, kad taikos vėliava dabar talpinama bažnyčiose. Ukmergė kultūros diena pradėta mišiomis. Pastaba paraštėje. Rusijos Stačiatikių bažnyčia ekskomunikavo teosofus ir rerichininkus, komunijos jie negali priimti. Katalikų bažnyčia, kiek supratau, tokias iniciatyvas palieka vietos vyskupams. Lietuvoje apie rerichininkų atskirimą nuo bažnyčios dar neteko girdėti, nors kritiškų svarstymų buvo, na, pradedant Biblijos vertėjų lietuvių kalbą kunigų Česlovų Kavaliausų. Jau daugelį metų esu Agni jogos ar gyvosios etikos tekstų nuolatinis skaitytojas. Čia jau perėjau prie savęs. Tačiau tai privatus reikalas. Viešas rerichonų veikimas, kai kurių iš jų sektantizmas, kurio nestinga, tik tai atgraso nuo tų tekstų. Gal ir gerai. Jei kam nors kiltų gilintis į Agni jogą,
tekstus atras tinkle. Kultūrinės įtampos kyla dėl to, kad rerichonai laiko tai šviesiausių dvasių apreikštais tekstais. Įtampa sumažėtų, jeigu tie tekstai būtų laikomi tiesiog literatūra, panaši automatinio rašymo technika būdinga siurrealistams. Pavyzdžiui, André Bretonui, tačiau tai literatūros istorijos ir teorijos reikalas. Jei kas klaustų patarimo, kaip gyventi pagal Agni Jogą, mano patarimas šiandien būtų toks. Gal tai įdomu teatralams. Pirmiausia, patys sau pritaikykite Stanislavskio sistemą, kurios tikiuosi mokėsi ir tie teatralai, mokėsi ir Tuminas, ir Koršnovas, ir Nekrošius, na, Jonas Vaitkus tikrai to neišvengė. Pagal tą sistemą galima ne tik vaidinti, bet ir gyventi. Metus kitus pagyvenę pagal Stanislavskį galite imtis Agni Jogos. Šios tinklalaidės apraše įdėjau dar įvairių nuorodų. Tai dviejų Rusijos šviesolių mokslininkų įspūdžiai apie Jurijų Rerichą. Kalba filosofas Pietigorskis ir filologė, kultūrologė Jelizarinkova. Jaunystėje jų dėstytojas buvo Jurijus Rerichas, Nikolajaus ir Jelenos Rerichų vyriausias sūnus. 1957 metais jis grįžo į Sovietų sąjungą. 1960 netikėtai mirė, spėjama, kad buvo nunuodytas. Dėkui išdėmesi. Daugiau šviesos, kaip sakė Goethe.